vakarą galime pratesti su BetSafe LKL pirmenybių mūšiu tarp Vilniaus Ryto ir Utenos. Tuo nepasinaudojo, buvo su užtvara Girdžiūnui, atakuojamas lėtas vidurio puolėjas. 7 iš 8 buvo pataikę metimų Vilniečiai ir nusėmė vieną kamuolį puolimas. Ar šiandien Juventusas kaip ryškiai jaučiasi tą pagrindinio atakų organizatoriaus stoka. Tai šitos pergalių serijos metu Rytui neatrodo, kad labai trūksta, tačiau galbūt tai atnešė dar daugiau. Antriniai žaidimo kūrėjai, kurie gali padėti kūrėčiam žaidimas. Kupšas gražiai skaito žaidimą, išmuša kamuolį be pražangos. Bryantas Crawfordas. Jau jo vizitinė kortelė. Dar kartą gauna Lopes. Lopes visgi, kokį išėjimą, taip į naudą. Žygimantas Skučas. Blokas Radzevičiai, čia 3 prieš 1, greitajame poliume. Crawfordo 2 lengvi taškai. Crawfordas gerai, kad buvo sezono pradžioje. Kurį laiką buvo vienas iš blogiausiai visoje lygoje, 30 metų čia krepšinį šio rankos. O čia perima kamuolį Utenos Juventusas. Skučias iki galo per Dovį Bičkiauskį. Aš jau kojai, dar viena rytoklaida. Gaudelokas ir Crawfordas. Skirtumas vienas taškas byra. Skučias labai altruistiškai žiūri į arbitrų darbą. Čia Marius Runkauskas. Ir dabar viskas faktiškai prasideda iš naujo. Mindaugas Kupšas. Susitikimo pradžioje Juve. Gecevičius iš toli. Taiklus Martyno Gecevičiaus šūvis. Taškų. Ir čia nuošalėje pasiliekęs Vaitkus kala kamuolį. Svarimą perskaito Ignas Vaitkus, Utenos Juventusas, greitas puolimas, plus 2. Gauti Luko rankose kamuolys, patirtintas varžovas. Neišprovokuoto pražangos prieš Juventusą. Be pagalbos ginasi Kupšas, tačiau staigesnis yra tas krepšininkas. Šiandien pataikė abu. Bryantas Crawfordas kalba apie žaidėjus, kurie prastai meta iš toli, nepataiko iš po krepčio. Ir pats griebės iš galvos, Dovis Bičkauskis smeigia 30. Tris komandinės turi Rytas. Iš toli Crawfordas prameta. Ir niekas nekovoja dėl kamuolio Utenos komandoje. Kokia padrika ataka, kodėl niekas neėjo kovoti, nesuprantu. Rytas triumfuoja, Urbonas puola Artūrą Šūkį. Koks įsikarščiavė Žydrūnas Urbonas.